Arba prisijungęs visiems. Ką žinau, man atrodo, po truputėlį pradedam. O kas negalės kalbėti, tai parašykite į chatą. Ir šios dienos kaip ir tema yra tokia daugiau laisva. Tai mano kaip ir planas bent jau buvo, kad jūs pateikėt nuotrauką ir, tarkim, duodam kokias 5 minutės ir visi tai nuotraukai duodam savo įžvalgas. Ar jums tas dalykas tinka? Man tinka. O nuotraukų turi? Taip, įkėliau. Įkėliai, bet ten gatvės berods įkėliai, ne? Taip. Tai ten bus kitajam sekmadienį. Čia būtų, jo. Nes čia grinai gan tą, nežinau, buvai ar nebuvai praeitą sekmadienį, kaip paaiškinau. Aš klausiausi, bet netiesiogiai klausiausi. Esmė yra tame, pirmąjį sekmadienį paskelbiu temą, tada trečiąjį sekmadienį yra tarpiniai aptarimo rezultatai, tarkim kažką aš matau, ką galima būtų pataisyti, ir tada kitas pirmasis sekmadienis, tai jau kito mėnesio, tarkim vasario dabar bus, kai bus, ne? Tada jau aptarsim jau viso mėnesio rezultatus, o ar tu po antrojo tu kažką taisysi ir perfotografuosi, ar ne, čia yra spręsti tau. Bet tokia galimybė, kad vienu žodžiu, ne tik, kad padarėjai ir gauti feedbacką, bet padarėjai gauti feedbacką, pabandyti tą dalyką, iš to dalyko pasimokyti kažką tai, arba dadėti tai, ką aš duodu, tos informacijos, ir tada jau žiūrėti, ar tikrai padėjo ar ne mano patarimai. Toks truputėlį išsamesnis, negu mūsų anksčiau buvo tie aptarimai. Supratau. Kažką turėsi iš tokių archyvinių nuotraukų ar nieko? Dar turiu. Iš šitos pačios dienos daug fotografavau. Taip, bet dar aš dariau ir naktinę fotografiją. Tai jeigu ką, tai žiūrės. Tai gerai, tai tada įkelk ką nors iš nuotraukų. Gali kaip postą įkelt. Arba, man atrodo, čia keliant, neįsivaizduoju, kur lengviau įkelt tau, ar į Teamsus, ar... Tai galva į čia įkelsiu irgi, kaip tą pritaginsiu kaip gatvės fotografiją, bet ten tokia labiau naktinė, bet portretinė tokia. Tai gerai. Aš. Gerai tinka, ne? Tinka viskas. Dabar kaip redaguojuosi, tai po pamokos, po susitikimo dar, įkelsiu. Šiandien gal nespėsiu visko. O dabar ką įkelt turėsi? Tai aš tik dabar galvoju, aš įkėlus tą, kur šiandien buvo renginys, čia sausio tai 13 dienai. Tai jeigu aš nežinau, ar jūs matot? Matau. Ar turite omeny, kad jeigu kažkas redaguojamo, tai daugiau nuotraukų ar turiu? Taip, tiesiog ką aptart be šitos gatvės fotografijos, aš tą turiu minti. Arba klausimą gali kokį nors, kas neduoda ramybės, užduoti. Tai va čia man tie nustatymai daugiausiai. Gerai. Aš su nustatymais, dar fotoaparatas mano kitas, tai dar reikia veikti, žaisti daug. Tai nieko kitaip nebus, žinok. Išmoksim, technika vis. Priprast reikia, iš tikrųjų. Tie nustatymai man sudėtingiausia dar. Gerai, apie nustatymus šitom nuotraukom aš galiu truputėlį pakalbėti. Davai, žiūrim. Žiūrim. Matai vaizdą, ne? Matau ir jūs, nepalaukit, tik tai jūs matau tiesiogiai ir savo matau puslapį. Kurį kėliau. Tai gerai. Tai aš tiesiog transliuoju jos, aš čia ir nuskaičiu. Tai aš atsidarau kiekvieną nuotrauką. Tai gerai. Tai dabar, tarkim, su veidrodėliu. Taip. F8 kodėl? Kodėl F8? Norėjau, kad truputį susibliurintų, šviesiau būtų. Gerai, tada klausimas yra truputėlį išplečiamas.
ką tu naudoji įprastai, kad būtų tamsiau? Kokį F Tai ženklą? žaidžiu per diafragmą. Bet kiek maždaug šito... Kokia diafragmos reikšmė paprastai fotografuoji, kai nori būtų, kad tamsiau? Tai tada reikia fotografuoti jau, kaip aš sakau, skaičiukas didesnis. Tai uždaresnė diafragma. Tai taip, teisingai. Na. Gerai. Dabar esmė yra tame. F-as, jisai reguliuoja ką? Pirmas dalykas, jisai reguliuoja ryškumo zoną. Taip, ryškumo zoną. Ryškumo zoną. Antras dalykas, jisai šviesumą tamsumą, ne? Šviesų tamsų. Tai yra du dalykai, ką jisai reguliuoja. Dabar F8 jau skaitosi prie uždaresnių diafragmų. Tai dabar klausimas ryškumo zonui, ar tau to dalyko reikėjo. Nes su F8 ką tu gavai? Tu gavai daug ryškesnį va šitą backgroundą. Tai, kas yra dabar už veidrodėlio, matosi, tu tą dalyką gavai daug ryškesnį. Ar tokia buvo mintis, ar ne? Nes tu paminėjai, kad norėjai, jog būtų šviesiau. Labiau gal akcentavausi į tai, kad tokia kaip lyg ir mano mintis intriga tokia, kur čia kas eina, per veidrodėlį žiūriu, kad šviesiau būtų pačiam veidrodėlį, ne aplinkui. Tai realiai... Ne už veidrodėlio. Šiaip šitam fotoaparatui nėra didelis iššūkis, plus šviesos buvo pakankamai. Tiesiog aš norėjau įsiaiškinti situaciją. Tai tarkim, tavo nustatymas F-o šiuo atveju turėjo būti kažkur tai 4, 5 ir mažiau. Aš nežinau, koks objektyvas pas tavai yra šiuo atveju. 85 dabar fotografavau. Bet jo 1.8, 1.4. Kokia diafragma? 1.8, ne? Tai realiai laisvai galėjai diafragmą laikyti tarp 1.8 ir 2.8. Kas būtų pasikeitę, jeigu tą dalyką būtum padarius? Rytoj bandysiu. Čia praktiškai nesimatytų nieko, čia būtų visiškas blūras. Turit omeny už veidrodėlio. Taip, tas realus vaizdas, kuris yra už veidrodėlio. Ir šitie lašiukai, kurie čia yra pasitaikę, jie būtų mažiau pastebimi. Tai reiškia, truputėlį būtų raiškesnis vaizdas. Čia turite omeny, kur ant veidrodžio? Taip, ant veidrodžio. Ant veidrodėlių? Taip, va čia yra keletas lašiukų, tokios dėmės gavosi. Taip. Tai va šitoj vietoj, jeigu tu būtum ėjus daug šviesiau, tau šitas dalykas būtų daug mažiau maišę. Pačiam vaizdui didelio skirtumo nebūtų suteikę, galbūt truputėlį jau pradėjo būtų blūrintis pastatas, bet čia jau reikėtų testuoti tą dalyką. Tai čia vienas iš dalykų. Aišku, jeigu būtų atviresnė diafragma, ISO būtų 100 ir ko gero būtų reikėję kelti išlaikymą. Išlaikymas dabar su 8.5 tavo mažiausias saugus. Tai reiškia, tu gali ir lėtesnį daryti, bet mažiausias saugus yra 1/250. Čia tam, kad rankų drebėjimas nesijaustų. Taip. Tai va, tai reiškia, tu būtum galėjus greitesnį išlaikymą panaudoti su atviresnė diafragma ir ISO naudoti mažesnį. Aišku, šitas ISO tavo fotoaparatui praktiškai nieko, jokio efekto didelio neduoda. Tavo fotoaparato bodis pakankamai neblogas, man atrodo. Senokai žiūrėjau R8 galimybės. Beje, sveikinu atsinaujinus įrangą. Ačiū. Gerai, judam prie kitos. Aš aptarinėsiu tik tai nustatymus, jeigu ką. Gerai. Gerai, taip, R8. Nes man sudėtingiausia nustatymų. O va šitoj vietoj galima buvo iš tikrųjų naudoti anos nuotraukos nustatymus, tik tai, kad ISO daugiau pakeltų. Nes dabar 2.5 tavo diafragma ką padarė, jinai padarė taip, kad maždaug jau šitie vyrukai, jau jie mažiau ryškus yra. Jie vis dar kaip ir fokuse, bet jau mažiau to dalyko. Nes ir šitas jau neryškus yra, ne?
Tai su uždaresnė diafragma, ta pačia F8, jie būtų arba ryškesni, arba jau tikrai ryškus. Aišku, jeigu būtų F8, tai čia jau ko gero reikėtų taip, 2, 5, 3, 5, 6, tai bus 200, 4, 8, nu kažkur apie 1600 ISO būtų prireikę prie F8 šitoj nuotraukai. Taip. Bet tada jau būtų man žmonės ryškesni gavęs. Taip, šitas tikrai būtų ryškesnis, nes tavo fokusas įtariu buvo čia. Į kur jūs rodot, aš nematau. Į šitą. Paimsiu geltoną. Laukit, aš bandysiu gal jūs ekraną įsidėdyti. Gerai. Nes aš nematau, tik jūsų veidą matau, o ką jūs rodot, nematau. Ar aš čia kažką nustačius? Palaukit, pabandysiu iš naujo screen sharinimą įjungti. Aš buvau įstikinęs, kad mane mato. Gerai, share. Nu, dabar matot? Kamerą išsijungiu. Matau, dabar matau. Gerai. O jeigu su manim? O dabar? Matau ir jūs. Matau, ačiū. Gerai. Šitos gal tegul eina į šoną. Ok. Tai dabar fokusas įtariu buvo čia. Taip? Taip. Tai iš esmės į galą ryškumo zona kažkur ėjo iki čia ir čia kažkur ėjo iki čia. Bet pirmasis nešantis vėliava visgi yra deja nefokuse. Tai va čia šitoj vietoj kaip tik anos nuotraukos nustatymai būtų buvę tikę labiau. Nu, tik tai, kad tiesiog būtų reikėjo daugiau. Pasižiūrėsiu, aš ką kitose nuotraukose turiu. Šitoj nuotraukoje, tarkim, aš matau šiokį tokį neryškumą iš judesio atžvilgio. Ir kaip minėjau prieš tai, 160 šitam objektyvui yra truputėlį per lėtas. Jeigu jau darai su 160 šito objektyvu, reikia daugiau kadrų daryti. Tai man tada su šito objektyvu geriau patartumėt keltis, Taisyklė labai paprasta. 3 kart objektyvas. Jeigu nėra stabilizatorius. Jeigu yra stabilizatorius, tada galima 2 kart. Netgi jeigu labai geras stabilizatorius, tada bent jau kartą kaip objektyvo ilgis. Tai iš esmės tavo atveju yra šita taisyklė, tai 8 kart 3 yra kiek, apie 24. Taip, tai vat apie tą skaičių maždaug ir sukiesi. Tai yra saugi riba. Jeigu eini lėtyn, link 1/100, tokiu atveju jau tiesiog darai daugiau kadrų. Aš šitą buvau pamiršus, kaip jūs sakėt. Pasirašiau kart 3x. Gerai. Nes čia, man atrodo, gal šitą nuotrauką aš bandžiau taip greit nusistatyti ir TV režimą, nes tas šuniukas ten trepsi. Su režimais reikia įprast. Ką aš galiu pasakyti. Iš esmės, aš kadangi visą laiką ant temo fotografuoju, pusiau automatinius režimus įsijungiu tada, kada man staigiai reikia radikaliai keisti nustatymus. Tik tai tais atvejais. Gerai. Taip, šitoj nuotraukoje, bet kokiu atveju. Bet, o čia kas nutiko? Tai čia gal ir buvau, kaip įjungiau tą, lygtais TV buvau arba AV, nepamenu. Čia AV režimas tikriausiai buvo. AV, gal nesakau. Net neįs. O tai ISO rankinis ar auto? Nes 12 ISO gal, žinokit, buvo, gal pati stačiau. Nepamenu. Nes 12 000 ISO ir F20. Sunku pasakyti, bet jau matot, kad šitoj vietoj truputėlį yra
tie vadinami pertekliniai nustatymai. Bet aš kai kėliau dabar nuotraukas, tai žiūrėjau, kad kažkas, bet neįėjau į nuotraukos detalizaciją, kad prisimint, parodytų kokiu režimu. Tai nes aš ir tokį stačiau. O tu ant Maco dirbi ar ant Windows'ų? Ant Windows'ų. Ant Windows'ų. Tai ant Windows'ų yra tokia programa, kurią aš visą laiką fotografam paturiu įsigyti, tai yra Faststone, greitas akmuo. Taip. Ir Faststone Viewer, šitas, download, pirmąją exe, tada parsisunčiat ir susinstaliuojat. Kuo jinai yra gerai, tai pasižiūrėsiu, kad čia iš nuotraukų galima parodyti. Tai nereikia vaikščioti detalizacijas, iš karto labai greit parodo. Kokią čia nuotrauką mes galim rodyti? Gerai. Bet čia yra mažinama. Nuvedat pelę į vieną šoną ir iš karto rodo visą informaciją su... Tai šiuo atveju 160, 2.8, fotografuota 50 mm objektyvu. Visa ta reikalingiausia informacija tik į šoną pastumėt pelę ir iš karto parodo visą informaciją. Tai bent jau Windows'ų naudotojams tikrai rekomenduoju, plus labai greitai yra visą atidarinėti. Jeigu norit greituoju būdu peržiūrėti nuotraukas, neimportuojant, nestipriai apkraunant nei kompiuterį, nei kortelę, tai Faststone'as irgi padeda. Tau ačiū. Tai šitoj vietoj reiktų pasižiūrėti, kodėl būtent ISO, ar čia kažkuris iš jų buvo auto ir kuris. Nes teoriškai, jeigu tai būtų TV režimas, tai ISO neturėjo, nebent ISO rankinis buvo ir TV režimas. Bet tada klausimas, kodėl ISO tiek užvyniojai. Nes ISO netyčia užvynioti yra sunkiausia. Taip. Bet aš dar dabar bandau prisiminti šiandien, kai fotografavau, kokią aš įjungiau režimą, kad man neleido keisti diafragmos. Tai jeigu diafragmos neleidžia, tai tada tu įsijungi TV režimą. Nes tada jis leidžia keisti išlaikymą, diafragma daro automatinę, o ISO priklausomai kaip tu nustatysi. Jeigu ant AV režimo, ant AV režimo tau neleis keisti išlaikymą. O TV neleidžia diafragmos. Taip, toj pabandau. Nes, sakau, šiandien kaip jau išgirdau ten, kad jau bus šūviai, jau galvau, kad į kokį fejerverką, tai jau bandžiau greit nusistatyti, patį šautuvų pašaudė. Ką ten AV yra aperture. Taip. TV iš tikrųjų nežinau pagal kokį žodį jie tarė, nes kažką reikia įleisti. Kur mūsų žmonės, Ligita prisijungia. TV tai yra shutter. Ir yra dar P, kur leidžia valdyti tik tai ISO. Jeigu ant šito režimo auto nustatai, turi auto. Tai čia yra pusiau automatiniai režimai, kuriuose tu valdai vieną arba du nustatymus. Aš dažniausiai rekomenduoju ISO laikyti ant auto, nes tokiu atveju tu valdai vieną, o visą kitą jau padarys fotoaparatas. Aišku, dar yra Turit omeny, jeigu fotografuočiau ant M režimo? Ne. Jeigu fotografuoji ant AV, TV arba P režimo, ISO geriau nustatyk ant auto. Jeigu fotografuoji ant M režimo, tai tada viskas ir turi būti ant M režimo. Gerai, žiūrim, tiksliai šitoj nuotrauko nieko nepasakiau, kur čia mūsų tas burbuliukas. Šitoj nuotraukoje, sakyčiau, nustatymai yra tvarkingi.
priklausomai nuo to, ko tu norėjai. Tarkim, F13 tau davė pakankamai didelę ryškumo zoną, aiškiai matosi, kas vyksta background'e, matosi miestas, matosi šitas fonas, bet sakiau apie turinį kitą kartą. Tai kaip ir F13, sąlyginai geras pasirinkimas. Ir ten dar aš jau objektyvą pasikeičiau į kitą. 2400, šiuo atveju tai nekeičia didelio skirtumo. Situacija daugiau mažiau ta pati lieka iš nustatymų pusės. Jeigu būtum norėjus tenai išplauti foną, tada taip, tada būtų F pasirinkimas kitas. Vėlgi, šita atidaryta diafragma, visi ryškus, jeigu toks tikslas buvo, kaip ir gerai. Šitoj vietoj norėjau, kad būtų ryšku, kad jau žmonės... Šitoj ir žiūrisi, bet tarkim šitoj vietoj, gerai, biškį apie turinį. Jeigu nuotrauka būtų gulščia, tada būtų tikė. Dabar tu ryškumą dėjai į viršų apačią, nes viršui vietos labai daug palikai, kadangi F13 tai reiškia, kažkas ten turėjo būti svarbaus. Ir aš to svarbaus neturiu. Ir iš karto tada kyla klausimas, kodėl. Ir dar papildomai pasižiūrėsiu šitą skaičių, dar antras klausimas, kodėl. Koks tikslas buvo. Nes aš kaip suprantu, ten kažkas tai vėlgi, ar žmonių, ar minė, ar miesto dalis, neįsivaizduoju, bet kažkas turėjo būti. Arba į šitą pusę kažkas turėjo būti, gal daugiau karių, neįsivaizduoju, nematau. Bet jeigu F13 turim, tai tada klausimas, būtent dėl to ir yra. Kodėl? Labas vakaras. Taip. Čia gerai. Kadangi buvai arti, išplovimas, geri nustatymai. Dar paprašiau, kad pastovėtų, nes jau ruošiasi išeiti. Gerai, gera savybė. Fotografui reikia būti truputėlį naglam. Tai reikia to dalyko. O čia kodėl F13? Nežinau. Pamiršai pakeisti. Gali būti ir taip. Aš ją ten bandžiau ir ant suoliuko lipti ir kažkaip, kad man gražiai pasigautų, bet man nežinau, kaip tokį aukštą paminklą nufotografuoti, kad jisai gražiai nuotrauko žiūrėtųsi. Ir tikrai matyti ir pamiršau pakeisti. Turinys visą laiką yra svarbiau už nustatymus, bet kadangi tu atkėlei klausimą konkrečiai apie nustatymus, tai iš esmės F13 galima, galimi nustatymai, tiesiog aš nematau reikalo, kodėl F13, nes jinai visiems daugiau mažiau vienoje vietoje. Tai kad ir su kokiais 2.8 tu būtum gavus ją ryškumo zonoje, tik tai, kad miško nebūtų buvę. Gal 2.8 nebūčiau rizikavęs, būčiau F4 kažkur tai statęs, bet iš esmės 13 tikrai nebuvo būtina. Tai va. Gerai, ar norit kas nors panagrinėti mano kokią nors nuotrauką? Tai žinoma. Gerai, ką čia tokio davus jums? Reikia kažką iš archyvų, kur senos nuotraukos susirasti man. O, dizaino savaitės turiu nuotraukų, pažiūrim, kas čia, bet čia nieko įdomaus. Tarkim.
nustatymus matot. Galit visi į chatą rašyti, ką norit. Čia kaip ir grupinis aptarimas. Gerai, man tada kyla klausimas, aš nerašysiu, kalbėsiu. Gerai. Nustatymai 250 F. Taip. Iš karto tikrai prisipažinsiu, nebepamenu kodėl. Nes šitai nuotraukai yra apie 8 metus. Tikrai neprisiminsiu. Bet čia jie, vat galvoju, ar čia sutapimas, kad eina būrelis žmonių ir tas fotografas, ar čia ką norima pasakyti per tą nuotrauką? Čia yra fotografų bendruomenės susitikimas. Tad taip tai yra susiję. Vadinasi, jie čia kartu žygioja. O kodėl žmogus, fotografas, tada naudoja, ar prijungta, gal nenaudoja jisai blykstės? Ar dabar jungta jinai, ar tik tiesiog uždėta, nežinau. Yra fotografų, kurie mėgsta naudoti šitą blykstę kaip filą. Yra nuotraukų, kur fotografai apskritai visur naudoja blykstę, tam, kad būtų vienodas white balansas. Tai kodėl jis pasirinko būtent tokį sprendimą, nepakomentuosiu. Netgi nepamenu, ką jisai darė. Fotografavo. Ir kažką. Nežinau, ką užduoti, daugiau klausimų. Matau, Ligita kažką rašo, o kiti atėjo pasiklausyti ir pasižiūrėti, kaip suprantu. Aš šiaip Aušra pačiai kaip geriau, kai yra toks galimybė kalbėtis, ar ne? Žinoma, kad geriau. Aišku, tai tada iš įrašo mažiau naudos iš įrašo tada būna. Taip, gal kitiem tai žinau. Aš užimu visą eterį šiandien. Bet man bendraujant tai yra lengviau, nes atsakymai, iš to atsakymo kartais kyla dar vienas klausimas. Ir taip išsirutulioja, nes man tie techniniai dalykai sudėtingiausia. Ir vakar naktį, kada aš užvakar fotografavau, miestą naktį, tai sudėtinga man buvo. Tai paskui išmąsčiau, kad reikia užsidėti blykstę. Tai jau tada jau. Bet po kokio 30 nuotraukos, kad reikia blykstę įsijungti. Gerai, klausimas buvo, kodėl fotografo kojos nukirstos. Netgi nematau, per kurią vietą jos nukirstos. Ar per tinkamą liniją, ar ne. Per kelienius, kaip galvočiau, kad... Man atrodo, taip, jeigu tai yra žemiau kelienių negerai, jeigu per patį kelienį negerai, jeigu yra virš kelienio, tada yra gerai. Tai kadangi nelabai matau, tai neatsakysiu, ar geroj vietoje kirtimas ar ne, bet yra toks dalykas kaip atviros kompozicijos, kur yra leistina objektam būti dalinai nukirstiem. Nes jeigu čia būtų reikalaujama, kad tai būtų uždara kompozicija, kad viskas kadre, tokiu atveju aš ir medį turėčiau įimti į kadrą. Tai tam, kad... Gerai, dar prisiminiau vieną dalyką. Jeigu žmogus paimamas pilnu ūgiu, automatiškai stipriai sumažėjo jo veido procentalinė dalis kadre. Ir šitą dalyką fotografai turi išmokti aukoti. Nes arba, tai nėra taip, kad tai yra gerai arba tai yra blogai, tai yra pasirinkimas arba. Ir vienas iš tų pasirinkimų, tai arba tada turėti mažą veidą, arba turėti šitą nupjautas kojas. Tai čia šitoj vietoj, kaip čia pasakius,
fotografo pasirinkimas. Mano pasirinkimas buvo daryti artimesnį portretą. Nors šiai dienai žiūrint, tai kaip tik ko gero aš turėjau jį daryti kuo toliau, nes ir cigaretė kabanti yra, ir pačio veido nesimato. Tai tas toksai, ko gero šiai dienai daryčiau kitaip. Arba tada atvirkščiai daryčiau apskritai, tokį kažkur tai kadrą, iš truputėlį kito rakurso, kad jie įtilptų grupelį tenai. Aušra, ką tu pasakysi, nieko daugiau negali pasakyti. Aš bandau išvelgti ir sugalvoti klausimą. Tai tu gali kritikos pareikšti. Nes čia yra dalykų, kur, tarkim, šiai dienai aš jeigu daryčiau, aš daryčiau visai kitaip. Dabar iš retušo pusės vien tik tai. Man tai ta labai žalia spalva akį rėžia, tokia žolės labai jau žalia. Bet taip, tai žinot, tai aš ir į savo nuotraukas, kai pažiūrėsiu po 10 metų, sakysiu, ojei, kaip aš čia dariau. O čia va dabar kažkaip galvoju, kaip yra tos trečdalio taisyklės. Vat aš ir su juo susiduriu kartais, jau kai kada net įsijungiu gridą fotoaparatę. Mes naudojam tą kompoziciją, sakykime dabar šiuo atveju, tai kaip jūs norėjo daugiau pateikti pievos, nes į pievoje yra žmonės. Tai mažiau dangaus imat, taip? Žiūrėk, nusiunčiam į Photoshopą. Nes fotografo, manau, ir būtų pasirinkimas, ar daugiau dangaus imti ir tuos žmogeliukus mažesnius. Ja, aš noriu į Photoshopą nusiųst, kad šitą gridą padaryt. Tik atsinaujini Photoshopą ir paskui prasideda visokios nesąmonės. Turim Photoshopą, paimam crop toolą, paimam trečdalių taisyklės ir mes turim realiai, kaip matai, padarytą, kur mano pieštukas, turim vieną objektą trečdalyje ir turim kitą objektą trečdalyje. Tai va šiuo atveju aš būtent dariau pagal trečdalius. Bet kadangi visi eina į šitą pusę, visi juda čia, tai aš jį jau nustūmiau truputėlį atgal, kad jisai turėtų vietos tam kvėpavimui. Tai iš esmės čia vat pagal tuos trečdalius ir yra trečdalis dangaus, 2 trečdaliai žemės. Rinkausi pagal žemiausią šiuo atveju dangaus vietą. Manau, neprisimenu tiksliai, bet visme logika turėjo būti tokia. O naudodavot kažkada, kai pradėjot savo karjerą ant fotoaparato iš to nenaudot, visada vizualiai eidavot? Taip. Pirm yra 2 dalykai. Tiek trečdalių kompozicija, tiek aukso pjūvio tas, to vėl parodysiu. Photoshopas kur tu? Ar ne, jeigu mes pasirinkam Golden Ratio, jeigu tu jas pastoviai matysi, tu pagal jas bandysi visą laiką fotografuoti. Tai nėra pati geriausia kompozicija. Tai yra lengviausiai išmokstama kompozicija, taip, tačiau tų kompozicinių taisyklių yra labai daug. Ir bent jau vienas fotografas, kaip girdėjau, jis pasakė, kad jau patapo profesionaliu fotografu, viskas tvarkoj. Ir tik tai tada atrado va tokį. Dynamic Composition. Grid. Vat atrado tokią taisyklę.
Kokį? Ir dabar parodysiu panaudojimą. Šitą fotografą tie, kas domisi daugiau, turėtų žinot. Čia iš YouTube'o. Kaip mėgstu, kai... Va. Jėtus Maryta. Kas čia? Pažiūrim. Pinterestas. Iš Pinteresto gal nuves ten, kur reikia. Buvo visas geras straipsnis. Pinterestas, Photo Adventure, Geitas, Eli. Ne. Nu, tarkim, atkreipkite dėmesį, kad tie taškai yra panaudoti. Ir ne tik, kad tie taškai yra panaudoti. Panaudoti žmonių netgi, tarkim, ranka. Ne, pagal tą liniją panaudoti. Žmogaus atsisėdimo kryptis. Kažkas tai sueina į centrą. Vėlgi, kažkas pagal liniją guli. O tas toksai tų linijų panaudojimas grinai valdyti kadrą. Čia jau nebe tai. Voratinklis čia kažkas. Nu, tai yra dinaminė kompozicija. Ir ją išmokti yra sunkiau negu šiaip. Tuoj pažiūrim, gal šitą atvers. Fotoanalizuojama. Nu va, šiokių tokių analizių yra. Na, tarkim, viena kompozicija trikampis padaryta. Na, čia labai stipriai išanalizuota. Jeigu norit, gerai įdedu nuorodą į chatą, galėsit pasianalizuoti. Bet tai yra, tarkim, dinaminės kompozicijos, jose įeina jau ir šitos įstrižainių kompozicijos. Įeina, tarkim, jeigu pastebėsit, iš tikrųjų šito dinaminėje kompozicijoje yra 3/3 kompozicijos. Nes yra grinai gridas, kuris nelabai matosi, bet tai yra tas trečdalių gridas. Ir kiekvienoje nuotraukoje jisai yra atskirai įdėtas. Dėl to gal tai atrodo labai apgrūstai ir daug tų linijų ir sunku susigaudyti, bet kai pradedi žiūrėti, tai tų linijų čia yra daug mažiau. Tai vienas iš patarimų, kur mačiau, kaip žmogus patarinėjo, kaip sako, kaip įvaldyti šitą dinaminę kompoziciją, tai sako, pabandykit paprastą dalyką. Vietoj trečdalių kompozicijos įsijunkit triangle ir pradėkit naudotis šitą kompozicijų taisyklę. Tai sąlyginai panaudota, mes turim vienam trikampyje žmogų, aišku, susikirtimo taškuose nieko nėra, bet kaip ir galima būtų jau bandyti ten prie šitos kompozicijos. Tai va čia vienas iš tokių kaip ir galimų pratimų. Deja, aš tuo metu jau nustojau fotografuoti, kai šitą informaciją radau. Tiesiog dar domėdavosi, bet kokiu atveju, kadangi su mokymais dirbu.
Nu, kas nors savo nuotrauką įkels? Ar galim skirstyti šiandien? Nes aš vieną įdėjau, aušrai į klausimą atsakiau, o mūsų dalyvių yra iš viso 9. Ir tik tai Ligita kažką tai pakalbėjo mano nuotraukos atveju. Dėl kreivos linijos, tai tenai tiesių linijų aš apskritai nelabai mačiau, tai sunku pasakyti, kurioj linijoje kas darosi. O tai dabar sakykit. Sakyk, kol atsiversiu. Tai dabar man kaip perdarytas nuotraukas ar iš to archyvo pasižiūrėti? Tai kitą mėnesį, antrajam sekmadienį, tai yra dabar kaip antrasis, ar ne? Pirmas buvo nauja tema ir senos temos aptarimas. Tai kitą mėnesį tai bus 9 diena. Pasiruošt arba šiaip iš archyvų, arba tiesiog jeigu įdomu, bet ten reikėtų, kad daugiau kalbėtų ir kiti, ne tik aš. Kol kas drąsos turėjo tik Ligita. Aš daugiau, manau, noriu padaryti tokį kaip ir grupinį. Ne tik mano, kad nuomonė būtų. Tuoj leisim. Gerai. Dainiaus. Žinau, gal bandysiu kitą kartą per Discordą daryti. Ten tų leidimų, bet sąlyginai sunkiau susirast kanalą. Tai pliusai minusai. Dainius. Man atrodo senokai. Šičia. Bet iš gatvės fotografijos. Gerai, apie nustatymus. Nieko daugiau, apie viską, kas liko, pakalbėsim Dainiau tada per kitą sekmadienį. 20. Ir tai 22 mm objektyvas. Tai jo, šitoje vietoje turiu ką papasakot. Įmam geltoną, mėlynas. Dabar pas tave, nors ne mėlyna gal, yra 400 išlaikymas su 22 mm objektyvu. Tai tavo išlaikymo riba, su kuria tu iš esmės, kadangi nėra judesio, objektas nejuda, tavo išlaikymas galėjo laisvai būti 1/100 iki 1/200, jeigu dreba rankos. Tai tokiu atveju, jeigu tą dalyką būtume padarę, tavo ISO būtų 800 buvę. Arba netgi 400. Tai trumpiau tariant, mes turim kaip ir perteklinius nustatymus ISO vien dėl to, kad tu pasinaudoji per greitų išlaikymų. Mums lieka 15 minučių ir mums Teamsai užsidarys, tai tada paskubus su Dainiaus nuotraukom. Taip, žiūrim, kas čia su nustatymais. 200, 1006. Pagal tai, ką aš matau, aš nežinau, ar tai yra šito fotoaparato riba, ar tu tiesiog labai kritiškas į savo ISO, bet asmeniškai aš nematau to grūdo, kuris gadina. Bet jeigu denoizinta, tai aš vadinu taip. Pas mane yra toks, kai mes einam žemyn ISO, kai mes einam žemyn ISO, ar ne? Tarkim, ten kokie 800, 1600, ar ne? Sakai, 1600 tavo yra darbinis ISO. Bet dažniausiai yra dar plus
vienas žingsnis, tai būtų 3200. Nes jeigu tau denoizas padeda ir toj nuotraukoje vis dar kokybė išlieka, reiškia, tu gali sau leisti eiti žemyn. Tas jau riba yra tada, kada tu viską padarai, tu denoizinė, ar su AI denoizinė, ar su Photoshopinė, nesvarbu, bet jau žiūrint į nuotrauką jau jaučiasi, kad to ISO yra ir ta kokybė jau yra pakritus. Tai manyčiau, gali sau leisti truputėlį ekstremaliais atvejais jau ir pasikel daugiau, nes realiai jeigu čia yra 1600 ISO, tamsiuose tonuose aš nematau atsiradusių jokių papildomų spalvų, nematau kažkokio grūdo, kuris gadintų ryškumą, aš sakyčiau, kad gali dar keltų ISO aukščiau. Čia irgi štuka 6, 100. Pagal tavo, tarkim, nustatymai yra geri. Bet kokiu atveju, tarkim, vėlgi, visą laiką ISO pirmoje vietoje pradeda gadinti tamsius tonus. Tamsiuose tonuose aš nematau nieko, kas dar būtų sugadinta. Vėlgi turėkit minty, kur čia mano. Nežinau, gal šitoj nuotrauka bus kiek čia ISO 100. Bet jeigu aš prisiartinsiu, gal šitoj daugiau, irgi 100. Kur čia mes tamsius tonus turim, tarkim čia. Taip, 2, 3, 4, 5. Jeigu mes prisiartinam labai arti, mes turim žvėrišką ISO. Tai visą laiką sakau, kad jeigu jūs koreguojat nuotrauką ir kuriame lygyje reikėtų žiūrėti ISO, visą laiką žiūrėkit ISO va tokiame lygyje. Kai nuotrauka yra padidinta per visą ekraną, jinai nėra išdidinta, nėra prizūminta, jinai yra tiesiog va tokia, kokia jinai yra. Nes jeigu prisiartinsit, visą laiką ISO bus baisus, nesvarbu, kiek jo būtų. Čia jau iš savo asmeninės patirties. Ant 100, gali ant 100 didinti, bet iš esmės 100 dažniausiai bus va tiek va, tai jau pakankamai priartinta, jau mes pradedam matyti. Bet čia 100 ISO, o ISO yra jau matosi tamsiuose ir šviesiuose tonuose. Tai šitoj vietoje tiesiog taip, ekstremaliu atveju. Būtent, mes matom ir nervuojamės. O klientas arba šiaip mūsų, tarkim, ar fanai ir dar kažką, žiūri dažniausiai per telefoną ir tikrai nesizūmina. Tai netgi vat, tokio dydžio vaizdas, mes jau matom daugiau ISO, negu jie kada nors gyvenime pamatys. Plius dar vienas dalykas, irgi eksperimentas nekartą buvo atliktas. Tik tai kažkur 10% žmonių žino, kas yra triukšmas ir žino, kur jo ieškoti. Visiems kitiem daug svarbiau bus suknelės, kad tarkim, va čia neparodžiau, ar ne? Daug svarbiau, kad jisai užsimerkęs, trumpiau tariant, bus visai kiti turinio daugiau keliami klausimai. ISO, aš visą laiką sakau, yra labai geras draugas. Visi pykstant ISO ir sako, kad ISO yra blogai, bet ISO yra labai geras draugas, nes jis mums leidžia padaryti nuotraukas tada, kada mes jų negalėtume padaryti. Kada reikėtų neštis apšvietimą. Tai tol, kol aš dabar gal greituoju būdu bandysiu surasti, bet net neįsivaizduoju. Čia sublyksta, tai čia nebus ISO. Gal čia? Tuoj pažiūrim. 1200 ISO. Nedaug. Čia studija. Kai pusę gyvenimo studijoje praleidęs, tai man yra labai sudėtinga kažką tai surasti, kas yra triukšminga.
Gal čia kas nors bus. Nu, žiūrim. 1006. Irgi ne. Ir užsidariau. Tai yra. Kas čia? Čia vaikai, tai dėl publikavimo nesu tikras, ar aš galiu tą dalyką daryti. Ir nedarysim. Studija. Man atrodo, čia buvo kažkurioje vietoje. Tai 1000. Nu, vienu žodžiu, neturiu aš triukšmingų nuotraukų. Taip, kolekciją pildyt galima, jeigu išlaikysi tą patį tęstinumą. Tai reiškia, vakare per langus žmonės. Kitas aptarimas būtent bus apie šitą gatvės fotografiją. Ir daugiau kalbėsiu apie turinį ir šiaip kitus patarimus. Tai galbūt dar paminėsiu kelis dėl nustatymų, jeigu būsiu užmiršęs, bet iš esmės kitam aptarimui bus būtent apie gatvės fotografiją, kas sudėjo. Tai ar bus dar šiandien nuotraukų? Nes turim, kiek čia turim minučių? 5 gal. Violeta, matau, kažką rašo. Visą laiką sakau taip, fotografuot galima, dėl publikavimo teoriškai turėtų būti atsiklausima, bet svarbiausia, kad jeigu publikuojat net ir be leidimo, tai neturite įžeisti jų orumų. Čia yra pagrindinė taisyklė. Dar spaudos fotografai yra išaiškinę tokį dalyką, kad jeigu publikuojat, bet matosi, kad žmogus matė, jog jį fotografuoja, nu tai kaip ir viskas ok. Jeigu tai būtų, kad jūs papublikavot nuotrauką iš gatvės ir žmogus save ten atpažino ir jisai nenorėtų būti ten nufotografuotas, jisai turėtų jums paprašyti, kad jūs tą nuotrauką išimtumėt, jūs nesiginčinot ir išimat ir viskas. Tai, bet svarbiausias punktas, kad turi nepažeisti jų orumų. Nebūti jie ten kažkaip keistai įsižioja ar dar kažkas tai. Ir kad kontekste irgi nebūtų ten, nes viskas prasidėjo nuo to, kai stambi moteris išėjo iš McDonald's ir ją nufotografavo. Tai vat, tokią analogiją surado ir tada jau tas dalykas. Su vaikų teisėm Lietuvoje yra ganėtinai griežtai, tai nerekomenduoju viešinti vaikų be tėvų leidimo. Viena iš priežasčių, kodėl į savo kursus nepilnamečių modelių aš dažniausiai nepriimu, vien dėl to, kad paskui gaudyk tuos tėvus, ten tais parašais ir dar kažką, net jeigu ir tėvai geranoriški, nu dar papildomas popierizmas, kad ten su tėvais. Tai labai retais atvejais tą dalyką padarau. Nu, manau, šį kartą baigia mūsų laivą. Įrašą įdėsiu. Aišku, reikės jį apdorot kažkiek tai, bet tikiuosi susitikti kitą kartą. Dar Aušra kažką rašo. Jeigu baigsis šitas mūsų susitikimas, tai jau baigsis. Nes
priartėja tas laikas, kai praėjo valanda. Gerai, tada gražios savaitės ateinančios. Dėl kito sekmadienio žiūrėsiu, man nusimato išvyka į Zarasus, tai gali būti, kad vėluosiu ar kažkas tai tokio, bet kokiu atveju informuosiu grupiai. Tai kol kas iki ir pasimatysim po savaitės.